защитим Юра, как подарету лобыскими зара чизкейкус и стеклине. Ну, только жюри, скажем. Это как будто дар при оторах. Там брауни, ну, там кепа, там кашпаки лобы. Все дары. Блин! Так ему кучу зомби ел. Красив, а перестаю бежать ли? Руки на минимум, чтобы не мешать эти облака. Фиолетовая вата, магия цветом со льдом на шесть на города. Labas rytas, labas rytas. Einam prie jūros, taip, Dimira? Patojim akvaparką. Ir akvaparką. Pagaliau surinkau visą krūvą. Oh my god. Vestuvinio torto rinkimasis. Seduja atsiuntė mėginukų keturių rūšių. Mascarpone su braškėm, creme brulee su avietėm, red velvet su ir Rafaelo. Žodžiu, esu sužavėta jų aptarnavimu. Atvežė iš Kauno tiesiai vat, ryte į lovą vos ne. Visus keturis mėginukus. Yay! Važiuojam į Visaginą. Nu ir atitinkama nuotaika, atitinkama muzika. Пучем, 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 пучем. Детка, ты любишь рваные джинсы. А что я люблю? Бус понес. Не. Ну, а и ребенок сидарбинтас. Jau pavargai? Nu, pusk. Nu, pabiški, pusk. Va, žiūrėk jau. Jau, gal. Nu, pirmas kartas. Ten unikorno. Maistas gamtoje pats skaniausias. Bulvytės free. Audrus keps. Keps mėsytę. Prie ežero.
Nu va, nusprendžiau pasivaikščioti. Be mašinos. Lukiškių aikštė su fontanais. Suknelių rojus. Oh my god. Keičiam stilių. Ну да, меня так, ну, как бы завыркнул. Nu va, fotosesija padaryta, biškiai užpuolė mus lietus, tai nusileido mano garbanos, make-upas, nežinau, dar laikosi. Ei. Nu va, eisim užkasti. Turim kompaniją, paprašaikų. Nu ką? Kauliuką pasiėmė. Visagino jūra. Močiutė nežino, kurie žerai yra. Audris. Dineira. Dineira rado pagalį. Aišku, kaip visada. Vėl kepam mėsyti. Pagautas nusikaltimo. Jau net kvepia iš karto. Nu, dar. Laukinis vaikas.